Audioteka pristato. Audio lentyna. Pokalbiai mėgstantiems klausytis. Ar nėra taip, kad žmogus nusiramina tapęs savimi maksimaliai priartėjęs prie savo esmės? Ar vis tik tu sakytum, kad tas kitas žmogus, va tavo gyvenimo meilė ir vaikai, tai irgi dar viena gyvenimo meilė atsiradė tavo gyvenime, jie tau padėjo nusiraminti kažkaip tai? Jo. Mane kamavo egzistencinis nerimas. Sienos ant kiekvienos lentelės buvo kažkas išrašinėta, ir senagais, tarsi išbraižyta. Ir kai aš pažiūrėjau arčiau, buvo parašyta išleiskit mane. Ir tada mane nukrėtė toksai šiurpas. Ir aš supratau, mane nukrėtė šiurpas, žinok, irgi klausant, kad čia pasakoji. Tas nerimas ir yra kažkoks variklis, ir kažkoks malsumas, ir kažkoks gyvybės pajautimas. Kažkoks klausimas turi žmogų visą gyvenimą kamuoti. Mane gazdina žmonės, kurie sako, kad jie viską supratė, viską išsiaiškinė. Filosofijos magistrė, 2 vaikų mama, jogos trenerė, studijavai teisę. Dirbai slaugė, prekiavai vintažo drabužiais, Indijoje buvai turbūt daugiau negu 6 kartus jau, čia pagal tą straipsnį buvo 6 kartai, 6 ar ne? Tokios skirtingos veiklos, žinok, mane irgi plaka, kodėl jūs rašot, jūs dainuokit ir jums bus gerai, sakau, jums bus geriau, kad aš tik dainuosiu, sakau, man ir rašyt norisi. Kodėl tiek daug veiklų ir ko tu ten ieškojai? Mano vyras man žada pastatyti krosnį, kad galėčiau molio puodus žiesti, nes aš dabar dėl japoniškos keramikos išprotėjusi esu. Tokia kaip vaikas, taigi pamatęs pasaulį ir aš labai noriu tą išsaugoti vaikos mausumą, nes man viskas yra wow. Bet to labai gazino tie komentarai, man labai džiaugiausi, kad pasirinkau pseudonimą, kai mano išėjo pirma knyga ir pirmas interviu Delfyje. Aš galiu pasakyti, kokie komentarai buvo. Pavyzdžiui, nes man įstrigo visam gyvenimas, aš nemaniau, kad žmonės taip gali šnekėti. O kitas sakė, nežinau, gal tu uždėsi pypčią, sakė, b**jų karalienė. Pavyzdžiui, nu tai šiek tiek yra trauma 23 metų panai. Man toks, žinai, rykštaitė biški. Kaip sako, liežuvis plakas skaudžiau negu rykštė. Taip pat irgi man labai patiko tas. Kartais liūdna, kad manęs tėvai neskatino jokį meną atsigręžti. Aš buvau auklėta kaip stoti į teisę tik tai. Į teisę neįstojau, tai stojau filosofiją, nes antroje vietoj parašiau. Bet niekada net nebuvo minties, kad pavyzdžiui, galima būtų bandyti savyje ieškoti meninės raiškos. Tai yra netgi tokia teorija, kad kiekvienas netgi intimiausia dienoraštį rašantis žmogus, jisai pasąmonėje tikisi skaitytojo, kad kažkas paskaitys, tas noras būti pamatytam, išgirstam. Kokia tau buvo krizė, dėl ko ta ranka lūžo ir kur tavo gyvenimas, va taip, koks tas buvo dvasinis lūžis, kur, ar psichologinis, ar emocinis, kuris tave nukreipė visiškai į kitą šalį, į kitą pasaulio kraštą? Kai kurie giminės labai puolė, kad aš nevykėlė, va, pažiūrėk, ten beveik 30 metų dar netekėjus ir be vyro ir be darbo dabar, va, ranka sulūžo ir žiūrėk. Ir ką tu dabar darysi, kai tau ranka sulūžo, ar aš tikrai jaučiausi. Ir džiaugiasi visi, žinai. Jeigu galėčiau pasakyti vienu sakiniu, tai turbūt nebūčiau tos knygos rašysi, nes ta knyga atsirado iš to begalinio noro išžodinti tai, kas su manimi vyksta. Tai va, tai sveiki atvykę vėl į audio lentyną. Šį kartą mes esame nuotoliniu būdu. Labai įdomus variantas, nes rašytoja Vaiva Rykštaitė yra Havajuose, mus skiria 12 valandų, man jau klapsiakis šiek tiek, nes jau norėtų smegučio, pradėjo anksčiau mėgoti, nežinau kodėl, gal dėl to, kad vaikas kelias ir Vaiva man tikrai neleisiu meluoti, tai yra svarbus dalykas. Ir pradėsim nuo to, kad man kilo klausimas dėl havajietiškos muzikos. Aš kažkada buvau Zelandijoje ir tikrai ieškojau maorių, tokios užkuriančios, ugningos muzikos dainų ir radau švelnų tokį baladinį dainavimą apie meilę, kiekviena daina buvo. Ir įsikvėpti ten buvo galima šilumą, švelnumų, ko tik nori, bet ne kova. Vaiva, kaip yra su havajiečiais? Ar lygiai taip pat ir kas tai įtakoja, kaip tau atrodo? Aš muziką labai mažai domiuosi, tiksliau nesidomiu, kiek girdžiu per radiją tik tai, bet šiaip tai tikrai taip, labai labai lyriška, labai švelni muzika, netgi kai vyrai dainuoja tokiu labai paplonintu švelniu balseliu ir ukulėlė groja, tai tikrai ta muzika, jeigu ta etninė tradicinė, yra labai švelni ir meili. Bet jie turi pop dainas, atsiprašau, aš uždarysiu duris, nes ten garsas labai
I'm on the video call now. Šitas geriausias momentas, kai žmogus išeina pagyventi ir mes eilinį kartą suprantam, kad karantinas ir yra duotas tam, kad vyktų natūralūs dalykai, o ne tie televiziniai, prie kurių visi esame pratę, kur žmonės būna geresni, įdomesni, gražesni, niekada nesusivėlė. O čia va. Atsiprašau. Čia neatsiprašau, žinok, čia labai gerai. Čia taip ir turi būti. Mes baigiam ties muziką, bet aš gal tiesiog gal norėčiau pereiti prie to kito klausimo. Aš ne tiek dėl muzikos apie muziką klausiau, kiek bandydama išsiaiškinti, kodėl tu pasirinkai Havajus ir kaip tau ten sekasi. Kuo, pavyzdžiui, lietuviai yra panašus į havajiečius? Ar yra panašumų? Nors labai skirtumų turbūt daugiau gal yra. Aš Havajų nepasirinkau. Aš tiesiog atvažiavau čia trumpam ir sutikau savo vyrą ir taip atsitikom. O su Lietuva tai panašus turbūt tik vienu aspektu, tuo nepriklausomybės sentimentu, kadangi Havajai yra okupuoti, aneksuoti milžinės valstybės, per valstybės Amerikos prieš gerą šimtmetį. Ir pas juos tas nepriklausomybės sentimentas yra gyvas. Ir jie tai išreiškia pop dainose, muzikoje kartais. Dažnai iš tikrųjų pakankamai ten dainos, bet neseniai girdėjau Keep Hawaiian lands in Hawaiian hands ir dėkuoja visą laiką ir Americans pack your things and go home. Tai šitas tikrai yra stiprus jausmas ir man jį labai gaila ir aš juos galiu labai stipriai atjausti. Aš žinau, kad dabar atsintė man draugė vieną savajėtis darė mokslinį darbą, man atrodo, daktaro disertaciją rašė lygindamas lietuvių kovą už nepriklausomybę ir havajiečių. Bet aš dar neskaičiau, mums labai įdomu. Mm-hmm. Tai va, tai turbūt vienintelis sentimentas toks, jo, šiaip tai viskas labai skiriasi, visai kita klimato juosta, kita rasė, kita kultūra, kita architektūra, kitas maistas. Aš šiek tiek skaičiau tavo interviu kelis ir, žinai, va tai, kaip tu šnekiramiai ir tai, kas ten buvo pasakyta dėl rašymo, kažkokios ten baimės, kad ten gal tėvai ten kažkaip netaip supranta ar kaip. Yra toks dalykas, kad rašydama knygas arba gyvendama tose va kitose kraštuose tu pasikeitėjai taip stipriai, kad negalima būtų sulyginti Vaivos, kuri pradėjo rašyti knygas ir Vaivos, kuri yra dabar, kiek jau knygų parašiusi, daugiau negu šešias? Aštuonias. Turbūt, bet vis tiek kažkokia esmė ta pati lieka, kaip japonai sako, 3 metų ir 100 sielo ta pati, tai kažkokia esmė žmogaus. O kas keičiasi tada? Nežinau, šiaip daug kas ir keičiasi, ląstelės keičiasi, požiūris keičiasi, gal kaip pradėjau rašyti buvau labai, bet čia ne vėl... Taip pasakyti, kad turbūt dažna moteris per tą pereina virsmą. Man labai rūpėjo, ką apie mane pagalvos. Kai man buvo 21, tai aš labai daug laiko praleisdavau galvodama, ką kiti apie mane galvoja. Toks nesaugumo jausmas kažkoks, netvirtumas, nežinojimas. O dabar aš nebegalvoju tiesiog, dabar kaip Coco Chanel sakė, aš iš viso apie jūs negalvoju. tai tas, kad visai negalvoju, ar kas nors galvoja, nes nebe tame esmė yra. Tai, bet tokia atsiranda šeima, kai atsiranda vaikai, tai visai prioritetai kitur neina. Tai tikrai labai, labai skiriuosi. Bet kai aš, pavyzdžiui, paskaitau savo dienoraščius senus tų laikų rašytus, tai aš ten randu save. Aš atrodo, kad geras, kaip vakarą rašiau. Tai to didelio skirtumo taip ir nėra. Žinai, man labai buvo toks į galvą geras pavyzdys atėjęs, kad žmogus yra kaip palapinė cirko. Jis visas yra viduje. Ir jisai tik tai pradaro tam tikras durelės. Ir mes pamatom tik tai, ką jisai parodo. Bet realiai jo jausmas tai vidinis. Tai yra tas pats, tie patys gyvūnai, drambliai, visi tie patys ten gyvena. Tai tiesiog gal, kaip čia taip užklaužinai, kad aš noriu tiesiog tavo kažkokį kitokį kampą šiek tiek praverti, ko dar žmonės gal nėra girdėję, nes labai labai man įdomu visą laiką ta kita spalva. Ir ar nėra taip, kad žmogus nusiramina tapęs savimi maksimaliai priartėjęs prie savo esmės? Ar vis tik tu sakytum, kad tas kitas žmogus, va tavo gyvenimo meilė ir vaikai, tai irgi dar viena gyvenimo meilė atsiradė tavo gyvenime, jie tau padėjo nusiraminti kažkaip tai. Jo. Mane kamavo egzistencinis nerimas ir vaikų gimimas tą nerimą jo neišsprendė, bet jį tiesiog nukėlė vėlesniam laikui.
Ir iš pradžio atrodė, kad jo visai nebėra, tarsi jisai nutilo. Kai buvo vaikai kūdikiai, kai jiems reikėjo iš manęs gerti pieną, prie manęs glaustis, tai buvo aš tokio užimta ir tokio euforijoje, kad atrodė, kad nebegali būti to egzistencinio nerimo. Nors širdyje žinojo, kad jokių atsakymų aš negavau, tik tai jie tiek latas pats gyvenimo klausimas iškils vėliau. Ir dabar, kai vaikam mane būti mažiau pradeda reikėti, aš pradėjau jausti, kad tas egzistencinis nerimas sugrįžta. Tai vis dėlto jį galima šiek tiek numalšinti, bet man atrodo, kad išspręsti reikia pačiai visada. Tai nežinau, ar tas vyras ir vaikai gali būti visiškų sprendimų. Nes jeigu tai būtų sprendimas egzistenciniam nerimui, tai būtų visiškas savęs netekimas. O po to nenoriu. Nu ir nereikia. Kaip giliai jaučianti menininkė, tai visą laiką tą egzistencinį nerimą kažkokį išgyvenu. Ir jo, hormonai, vaikai, žindimas, vyras, būtis šiek tiek užtyrėdė jį. Bet paskui vieną kartą buvo, aš sapnavau tokį baisų sapną. Aš sapnavau, kad aš esu dideliam gražiam name, kurį mes su vyru nusipirkom. Ir mes kaip tikrai buvom nusipirkę namą neseniai, bet sapne tas namas atrodė aišku kitaip. Ir ten aš tą namą apžiūrinėjau, vaikščiau ir ten viskas buvo labai tobulo, bet labai modernu ir šalta. Ir tada aš radau skladuką, tokį medinį sandėliuką ir kai jisai buvo darom durim ir aš supratau, kad jame kažkas buvo uždarytas. Ir kai aš įėjau vidų, tas sandėliukas iš vidaus buvo medinis ir raudonas ir ant kiekvienos sienos, ant kiekvienos lentelės buvo kažkas išrašinėta, tarsi nagais, tarsi išbraižyta. Ir kai aš pažiūrėjau arčiau, buvo parašyta išleiskit mane. Ir tada mane nukrėtė toksai šiurpas. Ir aš mane nukrėtė šiurpas, žinok, irgi klausant, kad čia pasakoji. Tai va, ir tada aš supratau, kad tas, kas buvo įkalintas, jau yra paleistas. Ir kai aš atsibudau, aš supratau, kad aš kažkokią savo esybės dalį buvau užtildžiusi su ta buitim ir vaikais, ar kad jinai vos nenumirė, ar kad jai labai reikėjo išeiti. Tai buvo labai labai stiprus ir sudėtingas procesas. Ir dvasinė prasme, ir psichologinė, ir dabar jaučiuosi jau susitikusi vėl su ta dalimi, kuri buvo uždaryta. Man atrodo, gal tai yra natūralūs procesai, turbūt dažnai moteriai vykstantis, bet gal ir jūs suprasit, kad vat, per muziką, per rašymą, per bet kokį meno medžiumą tie dalykai yra jautriau išgyvenami. Tai gal tiesiog menininkai šiek tiek giliau išjaučia visą tą, ką žmonija šiaip jaučia. Jo, mūsų košia energijos. Aš kartais užeinu į kambarį ir man aišku, kad kažkas tam kampe kažkas nerimauja. Pavyzdžiui, atsisuki, pasižiūri žmogus toksai su antakiais, stovi, žinai, sprendžia ten savo dilemas. O kaip tu manai, ar nebeliks tavo gyvenime egzistencinio nerimo? Ar jisai užims svarbią vietą ir toliau, kaip kūrybos vienas iš šaltinių, ir ko tu norėtum gyvenime? Nes yra paprastas dalykas, aš tai visai tikiu, kad programa, kai tu ją patiki, kai yra tikėjimas pasąmonė įdėtas, tai tiesiog pradeda veikti kiti mechanizmai, bet galbūt to nerimo reikia kažkuria prasme. Man atrodo, reikia, nes tas nerimas ir yra kažkoks variklis ir kažkoks malsumas ir kažkoks gyvybės pajautimas, kažkoks klausimas turi žmogų visą gyvenimą kamuoti. Mane gazdina žmonės, kurie sako, kad jie viską supratė, viską išsiaiškinė, jie pažįsta ir save, ir pasaulį baigtinai. Tai man taip, aš turbūt nenorim, aš tikiu tik tai, kad viskas sužinosiu po mirties arba nieko nesužinosiu. Tai, bet tame ir žavesys. Žiūrėk, filosofijos magistrė, 2 vaikų mama, jogos trenerė, studijavai teisę, dirbai slaugę, prekiavai vintažo drabužiais, Indijoje buvai turbūt daugiau negu 6 kartus jau, čia pagal tą straipsnį buvo 6 kartai, 6 ar ne? Ok. Ne. Tokios skirtingos veiklos. Žinok, mane irgi plaka, kodėl jūs rašot, jūs dainuokit ir jums bus gerai. Sakau, jums bus geriau, kad aš tik dainuosiu. Sakau, man ir rašyt norisi. Kodėl tiek daug veiklų ir ko tu ten ieškojai? Ar radai? Niekad savęs neklausiau to. Iš tikrųjų, tai man natūraliai gavosi. Aš niekad nenorėjau tų veiklų keitinėti. Man yra per baisu sudėti visus kiaušinius į vieną pintinę.
man yra baisu užsimti tik vieną veiklą, nes to jeigu nepavyks, o jeigu bus nuobodu, galiausiai ir tampa nuobodu, bet aš jaučiu labai labai tokį nuoširdų smalsumą gyvenimui ir aš norėčiau dar ilgiau gyventi ir viską veikti ir aš kaip tik vakar vakare galvoju, tai gal man po 5 metus pašvesti kiekvienai temai gyvenime, nes aš noriu daug tų temų, aš noriu ir filosofiją sugrįžti. Mano vyras man žada pastatyti krosnį, kad galėčiau molio puodus žiesti, nes aš dabar dėl japoniškos keramikos išprotėjusi esu, ten vis vaikštų už kiekvieną podelį kavinėje atverčiu ir žiūriu, kaip padarytas. Jau vyras sako, jau matau, tau ateina naujas hobis. Aš ir norėčiau kostiumo istoriją labiau pastudijuoti, nes aš kaip vintažo prekėvau, tai aš studijavau tiesiog tuo hands-on metodu, kai tiesiog mokaisi vietoj, paimi tą drabužį ir galvoji, kokios visi eros, kokio 10 metų klausinėjau kolegių, tai taip išmokau, bet ne akademinė prasme, aš išmokau grinai lėsdama rūbus, bet būtų įdomu sužinoti. Tai aš tą smalsumą ir tą tokią alkį gyvenimą labai stipriai jaučiu, man iš to ateina. Ir tuo pačiu esu labai racionali, man labai patinka visą laiką rasti kažkokį, kaip ir mokslinį paaiškinimą, aš labai nemėgstu visokių pseudo mokslų, kaip labai dažnai yra visokių Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, visokių ir dvasinių mokytojų ir visokių gyvenimo kelio mokytojų, tai mane nuo tokių labai purto ir dėl to aš labai stengiuosi, ką daryčiau, bent kažkiek surasti ir kažkokio istorinio, filosofinio, mokslinio pagrindo tam smalsumui savo pagrįsti. Tai iš to ar gaunas paskui, kad kažką studijuoju, kažkokius tam pasimu mokymus. Ir praeitą pavasarį padariau Harvardo kursą apie hinduizmą savo malonumui, tai dabar galvoju rimti budizmą šį pavasarį, nes irgi labai noriu, bet galvoju gal geriau apie hinduizmą iki galo giliai išsemti. Aš tokia kaip vaikas, taigi pamatęs pasaulį ir aš labai noriu tą išsaugoti vaiko smalsumą, nes man viskas yra wow. Pradėjau dabar savanoriauti su, jau dabar galiu pasakyti, nes jau apmokymus einu su ruoniais Havajuose. Tai vėl, ir aš vėl noriu tų ruonių ir viską noriu ir nežinau kaip spėti, bet noriu būti ir gera mama, tai tokia gal esu šiek tiek plėšimės nuolatos, nes aš viską noriu, viską imu ir paskui kažkaip žongliruoju. Tai man atrodo, kad mokslininkai yra įrodę, kad jeigu smegenys nori naujos veiklos, reiškia, joms reikia tiesiog naujos veiklos tam, kad jos neužstinktų. Ir galbūt būsi visada jauna ir būsi pirma močiutė, kuri jaučiasi kaip, žinai, 12 ir nieks nepasikeitė. Mano mama tokia yra, aš labai tikiuosi, nes mano mama visą, jinai labai jauna ir labai, aš tai ar paauglystėje, puikiai sutariau, man niekada nebuvo atotrūkio, ir kai aš jos klausiau, kodėl, gal jinai mane ir užprogramavo, jinai sakė, kadangi aš dirbu mokytoja, nes jinai dirba mokytoja, ir jinai visą laiką domisi tuo, kuo domisi jos mokiniai. Jis visą laiką pasidomė, ar ten kokia muzika, ar ten koks filmas, ar kažkokia paaugliam knyga išėjusi. Ir jis sako, kad tai jai labai patada būti jauna, tai gal man ir davė tą pasąmonį tokį, nes jinai labai, ir iki šiol jinai labai jauna širdien. Tai aš to ir linkiu, ir dabar pereinu prie tavo pasakymo, rašydama būnu labai atvira, tikiuosi supratimo ieškau bendrystės. Tada man klausimas, kodėl tu pasirašai pseudonimu? Aha, man atrodė labai natūralu pasirašyti pseudonimu. Čia labai daug sluoksnių tam pseudonimu yra ir dėl tų sluoksnių gausos atrodo, kad taip ir neįmanoma. Tai man atrodė, kad norisi šiek tiek atsiriboti, nes aš tarsi kūriau vis tiek kažkokį, mano ir kai kurių knygų heroja yra vaiva. Tai nėra autobiografija, tai yra autofikcija. Ir iš karto norisi, kad būtų kažkoks atstumas ir norisi kurti tą vardą kaip kažkokį prekinį ženklą. Ir tada daug drąsiau yra šiek tiek eiti kitų vardų prisidengus, bent jau iš pradžių buvo, negu savo vardu. Kitas dalykas, man iš pradžių, dabar tai aš jau kažkaip apsipratau, labai nesinorėjau, kad kai Lietuvoje gyvenau, kad mane googlintų, kad ten surastų, kur gyvenu, ar ką šeima veikia, ar pavyzdžiui, mano tėvai labai visai nenori jokios viešumos absoliučiai. Bet to labai gazino tie komentarai, man labai džiaugiausi, kad pasirinkau pseudonimą, kai mano išėjo pirma knyga ir pirmas interviu Delfyje, aš galiu pasakyti, kokie komentarai buvo, pavyzdžiui, nes man įstrigo visam gyvenimas, aš nemaniau, kad žmonės taip gali šnekėti ir už ką. Dabar tai aš matau, kad tokia yra komentatorių kultūra ir jau aš manęs nepavykti, bet kai man buvo 23 metų ir kita yra debiutas, ir gauni, parašyta buvo vienas, sakė, pasimk šūdą ir išsitepk veidą. Va taip. O kitas sakė, nežinau, gal tu uždėsi pypčią, sakė,
karalienė, pavyzdžiui. Nu, tai šiek tiek yra trauma 23 metų panai, kur tu parašiai knygą ir galvoju, kad aš čia. Ir ten tokiu buvo. Tai labai tada atrodo, ačiū Dievui, kad aš susidėjau tą slapyvardį. Ir kad, nes atrodo baisu, kad toks žmogus psichiškai nestabilus. Man, pavyzdžiui, aš turiu labai paranoišką nuolat vis tokių scenarių prigalvojantį protą. Man baisu, kad nesusirastų tikrai gyvenime ir kažko nepadarytų. Nu, nes man atrodo, kad sveikas žmogus negali taip lėti tulžies. Dabar suprantu, kad jie tik tą ir daro jau per ilgesnį laiką, kad jie turbūt nepavojingi realybėje. Bet. Tai va, ir dar man labai graži yra, kaip negraži, bet man atrodo, verta ją atsiminti lietuvių tą tradiciją, kai spaudos draudimas vyko, ar kai rašytai privalėjo susigalvoti slapyvardžius, nes tiesiog nebuvo kita kelia, kad nebūtų pagauti. Tai man atrodo, norint prisiminti ir prasminti tą laiką, kad kažkada mūsų kalba buvo uždrausta, tai man asmeniškai gražu sugalvoti slaptažodį, kad prisiminti, kad anksčiau rašytojai privalėjo ir mes galime tęsti tą tradiciją tokią ir man labai patiko tas žaismingumas slaptažodžių, kaip sugalvoja ten kokie lazdynų pelė, dar vytė nemanėlis jau galiau, ne, ar šatrijos agana, tai vaivarykštaitė yra vaivorykštė. Tai man atrodo labai smagu, kadangi žodžiais pati žaidžiu, tai ir tarsi ir vardas turi būti kažkoks žodinis apžaidimas. Man toks, žinai, rykštaitė biški. Galima, kaip sako, liežuvis plakas skaudžiau negu rykštė. Tai va, irgi man labai patiko tas. Ar irgi gal čia buvo toksai jaunatviškas noras labai skaudžiai plakti kažką tai žodžiais. Leisk man, Vaiva, pasvajoti. Kokia knyga tavo parašyta galėtų būti pasirašyta tavo tikruoju vardu ir pavardę? Apie kainai. Ai, gal biografija, kai būsiu tokio amžiaus kaip daugų vietytė ir jau galėsiu viską papasakoti vyro neskaudindamą. Sakys ta nauja rašytoja, kur čia parašė, dabar nieks nežinos, kad čia tu tada kaip parašysi tikrą vardą pavardę. Taip yra, žinau, rašytojai, kurie pasirašo keliais skirtingais vardais ir pavardė. Man tas irgi labai įdomus reiškinys yra, nes kiek aš teisingai suprantu, jie rašo skirtingo žanro knygas. Ir čia yra marketingas, kadangi vienas žmogus gali išpildyti skirtingus žanrus. Bet publika negali apriepti to, kad rašytojas gali, pavyzdžiui, būti ir detektyvų, ir vaikų, ar ne, ir kažkokių meilės romanų autorius. Ir yra tikrai, žinau, autorių, kurie tiesiog pasirenka skirtingus vardus. Ten romanams bus kokia nors Rozamundė, o detektyvam netgi gali tapti vyru tą patį autorę. Ir nieks nežino savo vaikam dar kokį nors. Tai čia turbūt yra publikos nesugebėjimo apriepti daugialypiškumo, kurie problema. Gerai, kaip suradai rašymą ir ką jis atnešė į tavo gyvenimą? Kam jis tau iš viso reikalingas buvo, yra? Tai rašymas turbūt yra vienintelis dalykas, kuriam nereikia daug įrankių, nežinau. Man kartais liūdna, kad manęs tėvai neskatino į jokį meną atsigręžti. Aš buvau auklėta kaip stoti į teisę tik tai. Į teisę neįstojau, tai stojau filosofiją, nes antroje vietoje parašiau. Bet niekada net nebuvo minties, kad, pavyzdžiui, galima būtų bandyti savyje ieškoti meninės raiškos, ar ją monetizuoti, tai čia iš viso neįsivaizduojama. Tai bet tas pašaukimas viduje buvo tas kažkoks vidinis nerimas, bet aš neturėjau nei taptukų, nei drobės, nei nemoku groti jokių muzikos instrumentų. Ar ne? Tai vienintelis dalykas, kam nereikia jokių papildomų įrankių, tai yra žodžiai. Ir tada man ir tą pamėlį. Iš pradžių gal pačiai savo, paskui kažkaip tos knygos pradėjo man rašytas labai entuziastingai. Bet aš visą laiką jaučiu. Labai noriu pabandyti kažką kitą, kažkokią kitą raiškos būdą tam pačiam jausmai, kurį savį nešiojas išreikštis. Labai gražiai pasakėjai, tas pats jausmas, skirtingi būdai jam išeiti. O man labai buvo gražu skaityti tavo interviu, kad tu tiesiog atvirai prisipažįsti, kad pradžioje rašymas buvo tarsi kažkoks būdas įrodyti savo tėvams, kad tu nesi rašytojėlė, kad tu esi rašytoja. Tiesą pasakius į sceną, aš atėjau, kad irgi kažką įrodyt, kad aš esu, nes aš esu ketvirtas vaikas šeimoje, kas yra ketvirtam labai aišku, apie ką aš neku. Tai va, ir kaip pasikeitė šitas dalykas? Ar dar jauti, kad įrodinėjai kam nors, ar jau įrodėjai ir ką? Kaip pavyko? O koks geras klausimas, reikia irgi pagalvoti, niekad negalvoju. Turbūt dar įrodinėjau, kaip pasakyti. Ir taip ir ne.
Aš va kaip tik vakar su draugė kalbėjau. Aš visą laiką rašau tikrai taip, kaip man patinka, nepataikaudama auditorijai. Tikrai, kad man turi būti malonumas rašyti, nes iš to rašymo finansinė prasme tikrai nėra tokių pinigų, kad apsimokėtų rašyti ir savo gyvenimo laiką leisti tam, kas nepatinka. Aš galiu kokį kitą darbą susirasti ir veikti ir kartais ir veikiu ir iš to daugiau uždirbu. Tai reiškia, rašymas turi man pirmiausia teikti kažkokį pasitenkinimą. Bet aš nenoriu ir apsimetinėti, aš vis tiek kuriu tą struktūrą, kad jinai būtų ne vien mano haliucinacijas, bet šiek tiek suvokiama skaitytojui išorėj, nes man atrodo, yra netgi tokia teorija, kad kiekvienas netgi intimiausia dienoraštį rašantis žmogus, jisai pasąmonėje tikisi skaitytojo, kad kažkas tas skaitys, tas noras būti pamatytam, išgirstam. Bet, pavyzdžiui, jau gal mano šeima apsiprato su ta mano tapatybė, bet aš labai norėčiau, pavyzdžiui, daugiau pripažinimo iš literatūros establishmento, nors gal aš esu rašytojų sąjungos narė, tai jau čia labai gerai, bet aš, pavyzdžiui, svajoju, kad mano knyga būtų metų knyga, nors kartą bent nominuota. Ar tokį nors visų gavus vieną apdovanojimą, Kazio Barėno literatūrinė premija, bet visą laiką norisi daugiau kažkokio tarsi patvirtinimo, nes aš pavyzdžiui nesu tikra, ar aš esu tiesiog, aš tikrai nuoširdžiai nežinau, ar aš esu tiesiog šudina pops autorė, kurią perka dėl to, kad daug Facebook'e turiu sekėjų, ar aš tikrai turiu kažkokią literatūrinę vertę. Ir aš žinau, kad niekas negali lyg ir atsakyti į tą klausimą, gal laikas parodys, bet labai norisi kažkokio pasakymo iš tų vyresnių, iš tų rašytojų elito, kad kaip čia viskas yra. Aha. O kaip tu apibūdintum savo rašymo stilių? Va, tarkim, aš tai netikiu tais dalykais, kad vieni geresni, kiti negeresni, nes prizą gausi, tada reikės atsakyti už tą prizą, pavaryt dar geriau, žinai, o kaip tas geriau nieks nepasako. Tai vat vis tiek yra kažkoks unikalumas ir tu esi unikali rašytoja, kaip ir kiekvienas žmogus, kuris kažką tai rašo. Nebūtina gal visiems visko rodyti, bet tie žmonės, kurie išdrįsta, jie jau turi, žinai, kažkokį tvirtą pagrindą po kojomis ir kartu baimę didesnę. Tai kaip tu apibūdintum, kas yra tavo rašymo sudedamosios dalys svarbiausios, be ko tu jo neįsivaizduoji? Tai čia nežinau, ar kalbamės apie tą dvasinę pusę ar apie praktinę. Šiaip, kad rašyčiau, tai man reikia kažkokio nepatogumo, kažkokios minties, galbūt emocijos, kurią aš noriu perdirbti ir išgyventi. Pavyzdžiui, kai rašiau Lizos būtą, aš labai norėjau sukurti personažą pagrįstą savo mamą. Ir nežinau, ar man pavyko. Labai patinka žmonėm, kas skaitė, bet aš mano mama yra tiek daug daugiau negu ta mama, kurią man pavyko pavaizduoti Lizos būte. Bet tarkim, man aš labai norėjau sugauti tą savo mamos ugnį ir įdėti į knygą. Ir vien iš to radosi visa knyga. Iš to noro parodyti, kokia mano mama yra iracionali ir nuostabi. O praktinė pusė, tai kaip Virginia Woolf sakė, reikia moterį atskiro kambario. Tiesiog reikia tos erdvės ir tylos, kad mane paliktų vieną. Ir man tikrai didelis malonumas yra. Pavyzdžiui, jeigu vyras sakys, važiuojam į pležą, aš sakysiu, ai, gal važiuoju, kad jūs vieni, aš liksiu su savo kompiuteriu. Ir aš ten dėliosiu tos žodžius ir jausiu malonumą. Mane labai muzika įkvepia kartais, tikrai, aš, pavyzdžiui, paklausau kokią nors dainą ir aš tarsi pajuntu tą ritmą ir nuotaiką ir po to aš sėdu prie teksto ir bandau tarsi groti tą patį ritmą ir nuotaiką žodžiais ir matas labai pakilė. Tai man atrodo, tu ir atsakei, žinok, aš nesu kritikas literatūros ir ačiū Dievui niekada nebūs, bet man atrodo, geriausias rašymo būdas yra, kai tu šneki savais žodžiais, papasakodama tai, kas jau yra įvykę. Ir taip randasi tą metaforą kiekvieno asmeninė. Ir man atrodo, dėl to žmonės ir užkabina. Jos užkabina tai, kad jie pamato tavo matymą iš tam tikrų kažkokių švelnių elementų, kuriuos tu savaip sujungi. Ir aš niekada neparašyčiau, kaip tu rašai, o tu neparašytum, kaip aš. Ir dėl to tą lyginti yra beprasmiška. Aš dėl tų visų prizų, aš labai linkiu tau visų prizų. Bet jeigu sakai jau nelabai svarbu, ką kiti žmonės pasakys, tai dažniausiai tas prizas ateina tada, kai tu jau nebegalvoji iš viso apie jokius prizus ir susirandi tą savo būseną kažkokią, kuri yra jau laiko užsimiršimas, kūryba ir va, tam vienam kambary tu sėdi su savo meilės trikampio dar vienu dalyviu kompiuteriu, kur
Dabar girdėjau, kad psichologai sako, kad tai yra meilės trikampis, viskas. Vyras, žmona ir kompas arba telefonas. Įrodyta moksliškai. Tai va, tai linkiu tau visų tų prizų, o dar norėjau paklausti, ar tu ko nors bijai ir kaip keitėsi tavo baimės, nes man labai įdomu visą laiką baimės kelias, kadangi mano kelias yra būtent per baimės susipažinimą su jomis ir jų kažkokį tai nugalėjimą arba suradimą būdą, kaip su jomis būti. Daug ko bijau. Bijau pasakyti, ko bijau, nes aš labai daug kurių scenarijų visokių tikrai tokių klaikių. Ir bijau, kad jeigu pasakysiu, ko tikrai bijau, tai kažkas ateis ir tarkim, sakyčiau, kad bijau tarakoną, tai kažkas, kas nori man pakenkti, atneš man tą tarakoną. Bet šiaip labiausiai, tai turbūt, jeigu taip žemiškai, tai bijau dėl savo vaikų ir bijau nuolat. Ir dabar mano viena labai gera draugė laukiasi ir aš taip graudindamas jai sakiau, nes jai atrodo, kad kai tik pagimdyta vaiką, tada jau bus ramu, nes kai jo nemato, tada labai daug baimių, ar tas vaikas ten patogiai ir jis kvepuoja ir širdelio plaka ir jai atrodo, kad tas vaikas kai gims, tada jinai galės atsipalaiduoti ir aš taip juokiuosi, nes aš atsimenu tą neštumo baimę, kai atrodo, nu greičiau pagimdyčiau, tada laikysiu rankas ir tarsi turėsiu kontrolę, nes dabar, kai nematau, tai ten atrodo baisu ar virkštelė apsimis ar kažkas. Ir aš jai pradėjau net verkti, sakydamas, sakau, tu niekada nenustosi bijoti dėl vaiko. Sakau, viskas, tai yra visam gyvenimui ta baimė. Ir tai labiausiai bijau dėl vaikų nuolatos, bet su ta baime kažkaip reikia išmokti gyventi tiesiog, nes visą laiką. Ir jos kuo daugiau auga, aš to matau daugiau dalykų, ko aš turiu bijoti. Ten anksčiau būdavo, kad užsprings, dabar baisu, kad mokykloje kažkas pasityčios ir taip toliau. Tai šita tokia labai žemiška baimė. Bijau, pavyzdžiui, kad mane vyras paliks, kai pasensiu, nors jokių ženklų to nėra, bet aš tokią turiu, aš matau, stebiu poras, kaip jam pasimaišo protas, tiem vyram ateina ta vidurio amžiaus krizė, mūsų yra vidinis juokelis, nepalik manęs, dėl kinietės tarsi juokas, ne desperatiškas toksai, nes jam labai juokinga yra, bet aš visą laiką labai realiai tokį turiu planą, galvoju, kad aš, jeigu taip atsitiktų, tai taip gali atsitikti, aš ne... Neleidžiu savo tikėti tą kažkokią absoliučią meilę ir tu amžinai ir visada, nors jeigu mes taip klausiu, tai aš manau, kad mes sulauksim kartu senatvės, bet vis tiek tas yra toksai, vat moteriškas nerimas susens, būt nebepatrauklia. Čia apie savo vyrą kalbu, ne apskritai apie pasaulį. Nes... O vienatvės bijai? Nes iš tiek, kiek nukeliavusiasi, tai man atrodo, kad o ką, nu tai paliks, nu ir kas. Taip, bet tada atrodys, tai kam aš čia investavau, nes jisai norėjo, kad už jo šeimą kurčiau, ne aš. Tai atrodys, visas tas savo gražiausias vienatvės, jauniausias dienas atidavus, o paskui jau likti. Ne, aš į vienatvės nebijau visai iš tikrųjų. Tai tas, galbūt manęs ne tas gaisina, galbūt tas, bet čia dabar vėl nenoriu tą temą taip giliai, bet tas palikimas galbūt būtų daugiau toks iš šiaip kažkoks nusivylimas, būt paliktam niekam nesmagu, man atrodo, kad ir nebijai būt vienas. Tai aš ne dėl to, kad nebūčiau vienas su vyru, dėl to, kad man smagu su juo esu pirmiausiai. Jo, bet aš svajoju apie vienatvę, pavyzdžiui. Aš irgi bijau ir to, kad niekada nebepabūsiu viena, nes aš jau dabar strateguoju mintysą, kaip čia, kai vaikai bus paaugliai ir kaip čia juos visus kažkur patogiai padėti, kad jie nepastebėtų, kad manęs nėra ir ištrūktų, pavyzdžiui, ten kelie mėnesiam ar pusėjai metų, tai aš tokį planą irgi turiu, kuris labai prieštarauja tai baimiai, kad vyras būtų šalia. Taip, va, taip. Aš norėčiau tikrai ir budizmą giliau pasinerti ir tiesiog tos vienatvės labai alpstu irgi. Tai va, irgi bijau, kad niekada nebūsiu viena. Labai bijau irgi... Man dabar, aišku, čia mažai, bet vis tiek yra tas šiemet 36 ir artėjant 40-mečiui aš pradedu skaičiuoti ir galvoti, ar aš ką nors tikrai nuveikiau vertingo, ar ir kas yra vertinga, ar vertinga yra tai, kas man yra įdomu, ar vertinga yra kažkas, kas turi kitiems išliekamąją vertę, ir ar aš neišvaiščiau to savo potencialo, ar aš dar galiu kažką atrasti, ar aš galiu uždirbti, tai toksai nerimas irgi yra... toks ir kūrybinis, ir finansinis, ir visaip aš noriu vaikam būti gerų pavyzdžių, aš nenoriu būti, jo, bet kita, bet vėl tokie visokie nesutarimai, o kas yra geras pavyzdys, ir tai to nerimo tikrai užtenka. Žinai, man atrodo, kad vertinga yra įsikvėpimas, jeigu tu jį turi surandi kažkokį, tai vat, gal vieną, gal kelis šaltinius, kad įsikvėpti.
Ir lygiai taip pat įkvėpimas kito žmogaus, kas yra turbūt parašyma labai svarbu. Ir čia norėjau paklausti, sakei pati, kad Havajose atsidūrė dėl rankos traumos, ten yra pakankamai tokia sudėtinga istorija, bet aš pati vienu metu buvau nukritusi taip, kad lūžo ranka ir koja. Ir turėjau mažą vaiką ir vienas momentas buvo, kad aš šokinėdama kambarį nešiu ant vienos rankos vaiką, žliumbiau, nes nu kita koja, nu turis man vienos kojas ir su viena ranka įsivaizduoju. Tai norėjau paklausti, nes iš tikrųjų man buvo krizė tada ir aš dėl to sulūžau. Kokia tau buvo krizė, dėl ko ta ranka lūžo ir kur tavo gyvenimas, va taip, koks tas buvo dvasinis lūžis, kur, ar psichologinis, ar emocinis, kuris tave nukreipė visiškai į kitą šalį, į kitą pasaulio kraštą? Aha, labai įdomi. Aš tikrai tuo metu nejaučiau, kad buvo krizė. Aš buvau visiškam pakilėjime. Man buvo geriausias laikas gyvenime, tuo metu, kai lūžo mano ranka. Ir man taip atrodė, aš nežinau, aš visą laiką, vat, neseniai atsiverčiau Evelinos Dačiūtės Žuvis fontanuose knygą ir buvo pirmas eilėraštis kita aš, kur jinai tiesiog įsivaizduoja savo tą kitą aš, ko paralelinį tarsi gyvenimą. Ir aš tada taip apsiverkiau tą pirmą eilėraštį perskaičius, nes tą tokią bendrystę pajutau, kad galvoju, tai ne aš viena, reiškia, svarstau apie tuos paralelinius gyvenimus, kur aš šiuo metu esu, jeigu tas kaip tam filme su Gwyneth Paltrow, kur duris užsidaro, ar ne, kur spėja ir nespėja. Tai kai man lūžo ranka, aš po 4 metų santykių su vienu vyru, kuris mes draugavom, bet jisai nenorėjo pripažinti, kad mes draugaujam. Pagaliau atvažiavo susipažinti pas mano tėvus ir mes suplanavome kraustytis į New Yorką ir aš buvau bepradedanti savo jogos verslą Londone. Tai viskas atrodė labai labai exciting, tokio lietuviško žodžio nėra, labai jaudinantis buvo gyvenimas ir labai smagu ir labai viskas buvo puiku ir tada man lūžo ranka Vilniuje kavinėje. Ir aš atsimenu ligoniniai galvo, gulėjau tokioj nevilti, nes aš negaliu dirbti, aš ir vintažų negalėjau tada dirbti, man rankų reikia ir su neįgaliai žmonėm negalėjau, apie jogos pradėjimą su lūžusi ranka, tai net kalbos nebuvo. Ir aš tada, kai ligoniniai gulėjau, vis tiek buvau labai nusiteikusi optimistiškai galvoju, bet kažkas vis tiek gero turi būti galvoju, kaip smalsu dabar, kas iš šito bus, nes negali būti, kad bus blogai. Bet buvo labai man stipri krizė po to, kai lūžo ranka, aš tada Londone nebegalėjau mokėti savo nuomos, tas mano vaikinas, jis tai išskrido kitą dieną, savais keliais į New Yorkus ir sakė, pasiskambinsim. Kitą dieną? Taip, aš turėjo biletą, jis turėjo biletą, kitą dieną jo nenukėlė, tai aš tada supratau, kad man tokio žmogaus nereikia, kuris išskrenda kitą dieną. Man buvo 2 operacijos, 5 metų fizioterapija ir aš likau pas mamą ant sofos. Vietoj visų savo darbų ir svajonių aš likau pas mamą. Mane mama slaugė ir mane kai kurie giminės labai puolė, kad aš nevykėlė, va, pažiūrėk. Ten beveik 30 metų dar netekėjus ir be vyro ir be darbo dabar va, ranka sulūžo ir žiūrėk. Ir ką tu dabar darysi, kai tau ranka sulūžo, ar aš tikrai jaučiausi. Ir džiaugiasi visi, žinai, kad tau kažkodėl pačia negerai, nes jiem tada geriau negu tau ir kažkodėl požiūrės. Man buvo labai skaudu ir aš dabar, kai žiūrėt, gal tai tikrai tarsi paukštį su tuo lūžusiu sparnu pasitau, kur negali skristi be to sparno. Tai. Ir paskui aš pasimeldžiau, kad man duotų visą tą ženklą ir tada aš gavau emailą apie Havajus. Ir aš suprimu, tai visą tą ženklą ir skaudu tenai. Aš žinok, ne vieną istoriją girdėjau, kur moteris tiesiog sako, jau žinok, padėk, jau pasiruošus, jau reikia man tavo to kažkokio tą nukreipimo į kažkur, kur jau jisai, kur yra mano tas laimingesnis gyvenimas. Tai norėjau paklausti, tavo vis tiek audio knyga yra audiotekoje pirmą kartą mama, aš ją klausiau, buvo įdomu, nes tas mokslinis priėjimas prie to reikalo, man kartais, žinai, net nesinori prisiminti, kiek mes ten visko prikentėjusios esam ir kaip vieni krekeriai tiko, kiti kažkodėl ne dėl formos, bet dėl skonio, dėl druskos kiekio. Nu ten nesąmonės, žodžiu, vyrai, tikėkit, nereikia jums lauktis ir labai gerai, kad jums nedavė to. Bet tas etapas tavo gyvenime, matyt, irgi buvo vienas svarbiausių lūžių. Tai kaip jis tave pakeitė? Ir, kaip sakėjai, atidėjo tą nerimą kažkokį, bet matyt, kažkokie esminiai pokyčiai vis tiek įvyko. Mhm. Oi, tai jeigu galėčiau pasakyti
vienu sakiniu, tai turbūt nebūčiau tos knygos rašęs, nes ta knyga atsirado iš to begalinio noro išžodinti tai, kas su manimi vyksta. Ir ta akademinė knygos pusė, ta mokslinė, tas visas ieškojimas medžiagos irgi buvo pirmiausiai noras man pačiai savo atsakyti. Pavyzdžiui, kodėl mano vyras neatsibunda, kai kūdikis verkia, o aš net nebuvau užmigusi. Ar ne? Tai tada aš radau mokslinį tyrimą, kur ten parašyta, kad moters smegenis veikia kitaip, jos ten tiesiog tampa, vėlgi angliškas žodis wired, nežinau kaip lietuviškai, jos tiesiog tampa prisitaikiusios girdėti būtent kūdikio verksmą naktį, o to tarpo vyro ne. Tai man tokių labai daug klausimų kilo ir iš tų klausimų ir iš to virsmo ir atsirado ta knyga. Arba kodėl, pavyzdžiui, mane inicijavo įžindimą mano Anytą labai sėkmingai ir šauniai. Bet mano giminės moteris buvo visiškai nenaudingos, jos kalbėjo nesąmonės. Nors šiaip jos yra išmintingos, protingos moteris, bet jos nei viena nežindė savo vaiko. Ir jos kalbėjo duok arbatėlės, duok cukriuko, duok vandenuko. Ir aš galvoju, kaip jos nežino. Ir tada vėl atsirado toks autoritetų klausimas, kai staiga Google mano delne žino daugiau už mano močiutę. Ir taip atrodo, neturėtų būti, ar ne? Močiutė turėtų būti ta visa žinia išmintinga. Ar aš tarsi jaučiausi arogantiška, kaip sakydama, oi ne, močiutė, aš paguglinau. O ten taip reikia. Ir man vėl buvo tokia tarsi kaip ir vertybių krizė, kodėl dabar mano močiutė negali man pasakyti nieko apie žindimą naudingo, nei viena, nei kita. Tada vėl aš pradėjau skaityti apie mišinukų reklamą ir apie tai, kaip mišinukai pakeitė Ameriką ir trečio pasaulio šalis, o paskui sužinojau, kad reklama buvo draudžiama. Sovietų sąjunga apskritai neegzistavo komercinė reklama ir tada man pasidarė įdomu, iš kodėl jos moteris nemoka žindyti ir tada vėl gavosi visas skyrius apie tai, kad ten kažkuriam dešimtmetyje buvo išleistas įsakas, kad norint užauginti stiprų tarybinį pilietį, jį reikia primaitinti ligoninėje ir iš to primaitinimo, paskui ištisos moterų kartos nebežinojo, kaip žindyti. Ir va tada aš savo radau atsakymą, bet kad aš prie jo prieičiau, ten buvo daug straipsnių, daug literatūros paskaityta ir tų klausimų man jie kilo labai daug. Ir dabar kyla, bet dabar man turbūt jau būtų visi manęs klausę, ar būtų antrą kartą mama knyga apie antrą vaiką, tai tikrai ne, bet apie vaiko paleidimą. Man dabar kitas labai sunkus etapas yra, jau psichologiškai ruošiuosi, jau matau, dar mano vyresnėliai tik 6, bet aš jau matau, kaip tai artėja stipriai ir greitai ir daug greičiau, negu man to norėtųsi. Tas ir čia irgi labai sunku. Ir aš nežinau, kaip mane mama paleido. Pavyzdžiui, kai aš viena po Indiją klajodavau be telefono ir ten, tarkim, savaitę iš manęs būdavo jokių žinių, aš nežinau, kaip mane išgyveno. Aš vyrui sakau, kad kai jos išeis į koledžą, kad mes kraustysimės ten, kur jos studijuos. Žinai, va čia palėtė į tą temą paleidimo, apskritai karantinas mum gal atnešė į gyvenimą tą naują požiūrį. Kažkas nuo manęs priklauso, aš tą galiu pakeisti, bet kažkurie dalykai, taip žinai, eina pro šalį ir tu žinai, kad tu ten tų dūmų nepagausi, nes nu, tiesiog neduota. Tai kokius tu galėtum pasakyti, galbūt esi suradusi būdus, kaip žmonėms per karantiną, vat Lietuvoj, gal vis tiek lietuviai tau yra svarbus, kaip šaknis tavo, kaip jie galėtų greičiausiai surasti tą balansą, vis tiek esi jogos mokytoja, rašai tos darbus apie visas religijas rytų ir gal yra kažkoks metodas, kuris tau geriausiai veikia? Ne, tai ne, labai šiaip vengiu duos patarimus, nebent jau kokiai labai gerai draugi, kur situaciją labai gerai žinau, nes labai nenoriu įsijausti tą visą žinias arba absoliutinančios kažką vaidmenį. Jogos irgi jau nemokau metus, na tada, kai dar prieš karantinai prasidedant aš susirgau, po to skridau į Lietuvą ir po to prasidėjo tas visas lockdownas ir iki šiol dar negrįžau. Nežinau, pas mus to karantino nėra, tai man sunku atjausti, jeigu nuoširdžiai. Ir aš Lietuvoje tą karantiną paragavau gal 10 dienų ir aš iškart supratau, kad Havajai mano namai ir grįžau į Havajus ir labai nejautriai, nes čia sode būti geram klimate lengviau negu būti šaltyje. Tai aš tikrai neįsivaizduoju, kokį psichologinį sunkumą jaučia žmonės. Tiksliau įsivaizduoju, nes labai trumpai paragavau, bet išbūti visą žiemą man sunku suvokti. Kita vertus, aš žinau, kad jeigu nedarbai, tai aš tai priimčiau kaip labai gerą progą vartoti turinį. Nes, pavyzdžiui, aš turiu kalnus knygų ir filmų ir aš kartais tikrai netgi svajoju, kad susirgčiau, nes kai susirgu, arba kai lyja lietus, aš tada gaunu progą tiesiog būt namie ir vartoti turinį. Tai man klausimo, pavyzdžiui, ką veikti, gyvenime niekada nekyla. Tai bet nebent į tą, ką veikti klausimą. Tai sakyčiau, kad tai yra proga studijuoti online ir vartoti turinį tą, kuriam paskui nebus laiko ar upo, kai bus galima išeiti iš namų, nueiti muziejų.
Nes tai yra labai gera galimybė, iš tikrųjų, kažką, aš, pavyzdžiui, pati pabėgiau, sakiau, at Harvardo kursą apie induizmą pavasarį pernai. Tai buvo, pas mus tada buvo būtent tas lockdownas, kai mum irgi negalima buvo išėti niekur, gal 3 mėnesius, bet mes dirbom sode, kadangi geras toras, ir išeidavom tiesiog po gatvytę pasivaikščiot, bet aš kiekvieną vakarį įsijungdavau kompiuterį ir po keletą valandų studijavau ten labai paviršutiniškai, nes ten, kadangi visą hinduizmą apimti vieno kurso metu, tai ten buvo daugiau apie šventraščių hierarchiją, taip pasakykim. Gilin neneriant, bet vis tiek buvo labai įdomu, ar aš džiugos galvoju, o, jau pasidariau kažką per tuos kelis mėnesius, tai, tai man atrodo, kad tiesiog į tą patarčiau pasinerti, kad nes tas laikas toks įdomus, aš pavyzdžiui, vat kartais būna, kol svarstau, ką veikt ir nieko nenuveikiu. O paskui dabar galvoju, 7 metai Havajose, jeigu aš būčiau pradėjusi mokytis kalbą, aš jau dabar mokėčiau laisvai havajiečių kalbą. Ne, bet aš visą laiką galvoju, tai aš čia laikinai, aš čia tik dar metus pabūsiu ir mes su vyru kraustysimės kažkur. Ir jau 7 metai praėjo ir mes tikrai planuojam kraustytis, bet kas čia žino kada. Tai aš vat tą labai pagalvojusi, labai supratau, kad kasdien pamažu galima daryti ir tas laikas labai naudingai praeina. Tai man atrodo ir su tuo karantinu. Tai kad ir kaip sunku kasdieną, bent jau aš kažką daryčiau vieną kažkokį dalyką ar būdu, ar ten kažkokį kalbos appsą parsisiųsti, ar kažkokį knygos puslapį. Aš, pavyzdžiui, irgi dėl knygų rašymo, kai mentorinu tą savo kursą padariu apie knygų rašymą, tai aš pasakau, aš parašiau 5 knygas gimus mano vaikam. Bet aš rašiau po puslapį per dieną. Nes kai paskaičiuojam, kiek metuose yra dienų, tai gaunasi daugiau negu 1 knyga per metus. Jeigu parašom tik 1 puslapį per dieną ir daugiau niekada daugiau nereikia, nes tada aš labai nemėgstu mėtytis tą ekstremalumą, kai ten dieta badas, o po to prisižiūrimas šokolado, arba ten 1 dieną iškvėpimo rašyti 10 puslapių, o po to savaitę gyvaliotis ir tvarkyti namus, kurie buvo apleisti. Tai man labai patinka tiesiog tas po truputį. Tai man atrodo ir karantinai galima tą taisyklę pritaikyti. Bet čia viskas labai individualu. Jo, tai karantiną aš tau galiu trumpai nušviesti, kadangi esu scenos žmogus, tai man karantinas yra tiesiogiai kirtęs per visur, kur tik įmanoma, ir aš jam už tai labai dėkinga dėl to, kad suradau rašymą, suradau galimybę dirbti savo užmestų žurnalistinius darbus, kas yra šita laida, kur aš labai džiaugiuosi, nes aš iki jos nebūčiau priejusi, jeigu nebūtų karantino. Atsiprašau, kuriems jis iš tikrųjų vien tik minusus atnešė, bet man atrodo priklauso nuo požiūrio. Ir daugelis menininkų ir atlikėjų, aš manau, kad jie, nu, jie pasibėdavoja, bet tie, kurie buvo apsukrus žmonės, tai jie kažkaip išsisuko ir panaudojo tą karantiną savo naudai, aš manau. Tai va tas panaudojimas pajungti tas jėgas, kurios nekontroliuojamos, taip, kad jos tiesiog taptų vėjų kažkokiu, žinai, ant kurio tu ten kažką tai ten skraidai ar ten dar kažką prisigalvoji pats. Tai aš manau, kad tai yra tiesiog mums mestas kažkoks iššūkis pereiti į kitą lygį. Ir tie žmonės, kurie perėjo į kitą lygį, jie sustiprėjo. Tai va, tai žinok, Vaiva, kad mes tavęs laukiam Lietuvoje visą laiką. Jeigu atvažiuosi, tai užkeliauk į svečius. O kitas dalykas dar man visai patiko, dabar labai labai žmonės daug pradėjo domėtis ir psichologija, ir emociniais kažkokiais, tai ten patobulėjimais, ir jie tiesiog pradėjo judinti tai, kas buvo galbūt užstingę, nes tau nebuvo tokio jausmo, kad pasaulis buvo toks šiek tiek apstojęs iki pandemijos ir buvo viskas kaip ir aišku, kur link eina, ir dabar viskas išjudėjo taip, kad mes tiesiog supratom elementarią tiesą, kad nėra aišku, niekada nėra aišku ir visada reikia padėkoti dar už 1 dieną, kai tu ją gauni. Čia labai geras įvardėjimas, tikrai. Nežinau, man atrodo, kad labai tas, va tie pastarieji metai sukėlė labai daug tokių ir vis dar kelia pulinių į viršų. Ir mano tėtis šiaip jisai gilus labai žmogus, bet jisai nesimėto jokiom ten kaip pasakyti, iš jo kažką dvasingo išpašt sunku yra. Ir jisai susirgo COVID-u. Ir mums visiems buvo labai baisu, bet jisai sirgdamas man pasakė, ir tikiuosi, jisai nesupyks, kad aš pasidalinsiu jo žodžiais, kad jisai suprato, kad čia kažkas iš aukščiau. Ir jam pradėjo grįžti tokie prisiminimai iš vaikystės, kurie jį labai paveikė. Ir jam tie prisiminimai grįžo būtent dėl kvapo dingimo. Nes tėtis sakė, kad kai dingo kvapas, jisai pradėjo jausti kvapo haliucinacijas, pradėjo užuosti dalykus, kurių kambarį nėra, bet jie buvo iš jo praeities. Tai man tada irgi šiurpai ėjo
beklausant tėčio, ir jisai sakė, kad žinai, viskas yra kaip turi būti, čia kažkas iš aukščiau. Ir man iš jo išgirsti tokius žodžius buvo labai reikšminga. Ir man labai liūdna, nes pas mus artimo aplinkoje yra kelios mirtis, tikrai labai liūdnos, tikrai. Taip pat dėl to, tai neįmanoma į tą pandemiją žiūrėti vien iš teigiamos pusės. Bet šiaip, jeigu žiūrint taip atsitraukiant nuo žmogaus gyvenimo ir žiūrint į žmonijos gyvenimą, tai man atrodo, kad vis dėlto tai yra naudinga. Nes žmonės pasakoja labai daug ką ir atradę, ne tik praradę ir supratę ir pervertinę ir apskritai sociologija ir psichologija prognozuoja kažkokią kitokią naują visuomenę tarsi. Aš, pavyzdžiui, skaičiau straipsnį, kad bus darbas iš namų ir bus labai daug skiriama dėmesio suburbijai, priemiesčiams ir bus koncentruojamasi ne kam dirbi, o iš kur tu dirbi, tas aplinkos savo kūrimas, sveikos ar kažkokios bendruomenės užmiestyje kūrimas, visokios co-working spaces atsiras, kas yra iš esmės gerai. Man, pavyzdžiui, pačiai buvo labai netikėtas atradimas tarp visų kitų. Aš maniau, kad mano gyvenimo tikslas yra keliauti. Tikrai, aš taip jaučiausi, kad tarsi aš čia tose Havajuose užstrigau su vyru, kuris keliauti nemėgsta, ir galvojau, kad aš jau vėl keliausiu nuolatos. Aš netgi vyrui siūlydavau parduoti namą ir nusipirkti veną ir tiesiog keliauti ir pažiūrėti, kas bus. Man atrodo, kad aš išpratėjus, o aš tai rytoj tai padaryčiau, man atrodo. Bet aš vat, šiais metais supratau, kad aš niekada gyvenime nebuvau metus vienoje vietoje ir kad to įsižeminimo man taip reikėjo. Ir aš pirmą kartą netikėtai sau atradau, kad labai gerai būti vienoje vietoje metus laiko, tiesiog pajusti tą ritmą, pažinti žmonės. Nes anksčiau tai būdavo, aš tarsi gyvenu Havajuose, bet aš jau planuoju, aha, čia skrendu į Lietuvą, tai aš jau vieną koją tarsi ten. Paskui aš skrendu į Žemyninę Ameriką pas uošvius mėnesiui, tenai vėl būnu, tada grįžtu, kol aš čia adaptuojuosi, ryšiai su draugais tarsi sutrūkinėja per tą laiką, nes jiem jų gyvenimai vyksta čia, mano gyvenimai vyksta kažkur kitur. Po to pas mane kažkas atklinda, tada vėl aš tokia būnu pusiau turistė, rodau salą, bet buvo kažkoks kaip priklausomybė nuo to tokio jaudulio kelionių, arba kažkam rodyti viską, arba kažkur keliauti, kažką pamatyti. Ir man anksčiau atrodė, kad jeigu man pasakytų, dabar atsitiktų kažkoks kataklizmas ir pasakytų, aš taip anksčiau, kad viskas, tu niekada iš čia neišskrisi. Tai man atrodė, kad aš nusižudyčiau tikrai iš tos nevilties būti kalintai saloje, nes man tai atrodo taip baisu būti saloje. Ir pavyzdžiui, aš dabar čia esu metus laiko niekur neišskridusi ir aš taip įsižeminau, aš jaučiu tokį ryšį su gamta ir tą gyvenimo ritmą, kad aš visiškai nebenoriu keliauti. Dabar vyras, manau, nori keliauti, kur aš niekada neištendau. Turko skrydį vėlykom į gretimą salą ir aš visai nelaukiu, galvoju. Ir aš negaliu patikėti net to, nes tai atrodė, kad man tai atrodo neįmanoma prieš metus, kad aš nenorėsiu keliauti, niekur važiuoti. Ir dabar aš galvoju, jeigu aš čia ir likčiau, nu ir ką, kaip koks čia gėris yra. Ir vėlgi žmonės dažnai tą gėrių suvokia, kad čia Havajai gėris, bet man atrodo, kad man bet kur gerai būtų, nes tai yra gamta. Jeigu yra gamta ir su ja galima susikalbėti. Žinai, aš tau nepavydžiu ir labai labai džiaugiuosi, kad yra mano pirmi metai, kur aš tikrai visiškai nepavydžiu žmogui, kuris yra va, tikrai geresniam ore, šiltesniam ir panašiai, nes šiais metais suradau bėgimą ir iš tikrųjų ta gamta lietuviška jinai yra, kai tu ją ateini ir atrandi, jinai tau pasirodo, bet jeigu tu ją žiūri pro langą, tai taip, purvo daug, ten sniegas tirpsta ir panašiai. Tai tas karantinas, jisai realiai sustabdė išorinės keliones, iš kurių mes dažniausiai galbūt tikimės tos vidinės kelionės. Ir anksčiau ir vėliau vis tiek ateina laikas keliauti vidumi, nes iš išorinės kelionės mes tą jausmą ir pasiimam. Tai aš linkiu tau, Vaiva, labai gražios dienos ir tos vidinės kelionės, kad tu sustojusi keliautum toliau. Ir labai lauksim tavo naujos knygos apie tai, kaip reikia paleisti vaikus, nes būtų įdomu ją labai paklausyti. Ačiū labai, kaip gražiai pasakyta, kad vidinės kelionės vis tiek ateina prie išorinio. Aš tos žodžius šiandien visą dieną nešiuosios. Ačiū labai. Jėga, o aš dar primenu, kad audiotekoje galite tiesiog nešiotis kartu su savimi į gamtą, dirbdami darbus, plaudami indus ir šiaip čilindami prie baseino galite įsidėti jausis knygą, kuriai nereikia skirti viso laiko ir tai yra didžiausias audio knygų pliusas. Ir labai ačiū, Vaiva, kad skiriai man savo laiką, man jau akelės merkėsi, aš einu pas vaiką jau miegoti. Viskas Lietuvoje yra naktis, o tau diena, labai gražus momentas. Visiškai. Gerai. In jan. Iki. Aha. Ačiū visiems. Iki.
Čiau. Daugiau knygų tavo ausims audiotekoje.